Toliau einam prie purkštukų. Purkštukų vizardas. Tai čia, jeigu randam purkštukų savo, tai pasirenkam ir būnam labai laimingi žmonės. Bet kadangi čia mūsų purkštukų nėra, čia tik tai didesni ir šiaip nedaug labai čia jų yra. Ir mes einam į General Settings. Pasirenkam mūsų purkštukų tūrį. Čia realiai jie mažiukai yra, bet, nu žodžiu, 2,5 plytukės purkštukai. Na, o šiai čia tai, kas čia mūsų litražas. Tai čia biškį jisai yra didesnis. Kas žinot, kas nežinot. Feeling type alpha N. Nežinau tiksliai dar, ar mes rinksime šitus, ar tik tai alpha N. Barometric correction. Norėčiau įjungti, bet irgi nejungsim. Pirmiausia, mapint reikia pilnai. Bet ir be jo galima gyventi vienas dalykas, o kitas dalykas, tai kam papildoma kažkokia funkcija įjungti, kuri paskui gali knist protą. Tai. Nu gerai, barometric correction mes įjungsim visgi. Ir čia suradus lentelę. Galima matyti, kad čia viskas padaryta 100%. Tai, na, žodžiu, dabar nieko nedarys, bet esmė, kad jeigu būna įjungta, nes įrašo čia, kad su TPS'u, kai važiuojam, pagal TPS'ą, reiškia, matuoja kuro kiekį, kiek duot ir kibirštį, tai tada barometro korekcija yra svarbi labiau, kiek suprantu. O paskui pagal stacijas, nu, tarkim, vieną dieną 100 kilopaskalių rodys barometras, kitą dieną 101, tai tada pagal tai žiūrėsim, kaip mišiniai kinta ir padarysim tą korekciją. Staged injector, tai čia reiškia, jeigu mes dedam dar papildomus purkštukus ir norim, kad jie įsijungtų kažkada kitų metų, nu, ta prasme, negu paprastai, arba tarkim, mes turim ten 3 štukas arklių atsukę iš to variklio ir norim, kad jisai gražiai dirbtų laisvų sūkių su, ta prasme, ten belekokiais purkštukais, nes, nu, reiškia, mažiukai purkštukai, jie neišpurkšti kuro, kad galėtumėm tiek galios pasiekti. Tai yra vieni purkštukai laisvų dirbti ir ten ramiai važiuoti, o kiti purkštukai įsijungia, kai ten jau būna rimti reikalai. Tai čia va kažką tokio galima įjungti. Papildomus, reiškia, purkštukus. Ir čia pasirenkam, žodžiu, jų dydį, kad kada jie įsijungtų ir panašiai visokių bairiai, kurių mums tikrai nereikia. Na, o čia jau matom, kaip purkštukai dirba. Reiškia, turim purkštuką 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 purkštukai, 6 cilindrai, tai mes taip ir pajungim. Iš esmės, kompi yra, nu, pinai nurodyti, pavyzdžiui, injector one. Mes galim beli kurį purkštuką pajungti, galim 6 cilindrų pirm čia pajungtą. Bet kad būtų paprasčiau susigaudyti, tai aš jungiu, nu ir aišku, dažniausiai ir kiti jungi. Pirmas purkštukas, pirmas cilindras, antras purkštukas, nu, reiškia kombo. Tai antras ir cilindras. Ir ši čia žodžiu, kai visi tie dalykai yra nurodyti, tai mes pasirenkam dabar, kaip purkštukai dirbs. Nes, reiškia, variklis nedirba taip, kad pirmas cilindras sudirba, tada antras cilindras, tada trečias cilindras. Jisai dirba šakmatų, galima sakyti, tvarka, nu, plus minus. Aišku, būna labai skirtingai, taigi čia galima ir nustatyti tą dalyką. Reiškia, pirmas cilindras šauna pirmas, aišku, tai ir pasirenkam pirmą. Tada antras cilindras, jisai ne antras šauna, jisai šauna penktas. Nu čia būtent šito variklio, iš tikrųjų reiks pasitikslinti, nes čia yra M50 base mapas įkeltas šičia. Tiesiog susiradau internete, kad būtų šiek tiek paprasčiau ir mažiau tų galvos sukimų. Tai greičiausiai tas pats firing order, bet pažiūrėsim. Pavyzdžiui, dabar aš turiu VEMS, o čia atsivertęs visą langą ir čia mano tas base mapas, tai pažiūrim, kokį aš čia nustatęs firing order. Taip, injector output visual, taip, sudirba žodžiu pirmas cilindras, tada penktas cilindras, tada trečias, šeštas, antras ir ketvirtas. Tai žiūrim, kaip čia gaunasi. Pirmas, penktas, trečias, šeštas, tarkim, ne? O šį čia gaunasi. Pirmas, penktas, trečias, šeštas. Tai čia tas pats ir yra. Kaip matau. Trečias, šeštas ir antras, ketvirtas. Antras ir ketvirtas. Viskas, firing order yra mums puikiai tinkamas. Tai čia viskas kaip ir ok. Čia galima pasirinkti, kada išpurkš kurą. Nes reiškia, yra lentelė, kuri nurodom, kokiu kampu, tarkim, ten, nu, kaip ir uždegimas yra, tai ir purkštukų išpurškimas kuro irgi galima jį nustatyti. Tai kažkokį, tarkim, nustatom laipsnius ir čia galima pasirinkti, ką reiškia tie laipsniai.
Ar jisai pradeda purkškurą, ar baigia purkškurą, ar... nu, žodžiu, ne taip pasakiau, nu, bet principė taip. Tai čia nustatyta yra, kad kai uždega kūrą. Nu, žodžiu, paliekam taip, kaip yra. Čia galima pasirinkti, kad du kartus purkštų kūrą per ciklą visą variklio. Nu, reiškia, vietoj to, kad vieną kartą įpurškė ir viskas, tai jisai du kartus įpurškė ir tik tada paima cilindrus. Tai tas dalykas, nežinau, purkštukui apkrova didesnė ir realiai dvigubai jisai dirba. Tai aišku, jeigu darom pusiau sekvenciją, tarkim, yra 12 cilindrų, tai tada kitaip ir nebus. Tada jau bus tik tai du kart per injektor trim. Tai čia, tarkim, mūsų vienas purkštukas, ar mes jį ten protestavom, arba tiesiog pastebėjom, kad vienas purkštukas biškį mažiau kuro duoda. Tarkim, žvakės išsisukom ir matom, kad vienas liesiau dirba. Arba riebiauti. Nu, žodžiu, tai galim tavo purkštuką būtent pariebinti arba paliesinti. Ir kad įsilygintų mišiniai. Ir taip, realiai, jeigu jis daug snatvarkingai daro, tik tai, kad šiek tiek mažiau kuro, tai mes galim tiesiog čia kompensuoti ir važiuoti laimingai išsišiepę. Fuel cut. Tai čia yra kaip ribotuvas, galima sakyti. Na jo, čia yra ribotuvas. Iš esmės, galim jungti, galim išjungti tą dalyką, kad ribotų apsukas su kuro. Tai, kad kurą visiškai atjungtų, tai nežinau. Čia reikia padaryti kokius 7500, manau. Nes čia 4000, tai čia, žodžiu, labai mažai. Ir šitą reiks, aišku, sumažinti turbūt, čia ant stendo prasukus pažiūrėsim, kiek ten jisai nori suktis šitas variklis, bet tikrai nedaugiau nei 7,5, šis nei 7 turbūt nedaugiau. Jeigu pakyla aukščiau tiek, tai tada atjungia visiškai kurą. Ir prieš tai dar darysim, kad anksčiau atjungtų kibirkštį dar. Kad net nereiktų, reiškia, dar lipti iki šitų apsukų. Čia, jeigu mes, aišku, su turba, tai kiek turi užpūst, kad atjungtų kurą. Tai čia vienas baras būtų. Bet žodžiu, taip ir paliekam tiesiog. Iš esmės, overboost kontrolė čia yra. Čia galima parašyti, kiek pavėluotai atjungia dar tą kurą. Tai 0 sekundžių turbūt logiškiausia, jeigu jau ten padarom. Čia dar galima statyti, kad atjungia kurą, kai atleidžiam gazą. Nes, nu, kai atleidžiam gazą, tai nereikia kurų purkšt, nes tiesiog rieda mašina ir variklis stabdo ją. Tai čia, principe, labai nieko nekeisim. Tiesiog čia paskui reikia, bet esmė, kad šito dalyko aš noriu, kad dabar jis neveiktų. Kai atleidžiam gazą, kad neatjungtų kuro, kad matyčiau, kokie mišiniai yra atleidus gazą realiai. Tai čia padarėm tiesiog apsukas, ties kurio mažiausiai gali aktyvuotis. Tai reiškia, nuo 8 štukų nu, nesiaktyvuos tiesiog. Ir šitą pasiliekam vėlesniam laiko žodžiu. Dar viena įdomi funkcija. Galima padaryti, kad ties kažkokiam apsukom, kokias tik nustatomam belio kurio cilindro, kad atjungtų po konkretų cilindrą. Taip. Ribot apsukas realiai galima. Ir galbūt tai visai gerai veikia, tarkim, turbos lėgį išlaikyti. Nu, nežinau. Čia yra kuro korekcija. Nežinau, galbūt ją iš karto reikia jungti tiesiog. Pažiūrėsim dabar tik tai, kiek čia taip. Gali pariebinti 10%, darom 20. Čia vis tiek tie mišiniai bus grybai. Tai galim šitus dalykus padidinti dabar. Toliau čia galbūt neliesim. Čia iki kiek TPS irgi koreguoja, jeigu būna 100. Mažiausia temperatūra, kada pradeda koreguoti 50, tai čia plius minus normaliai. Mažiausios apsukos maksimumas. Čia gali būti iki ribotuvų. Slėgis irgi iki nulio kiek. Ir šitas parametras tai bus nustatytas čia, nu, priklauso kurių vietų yra zondas. Ne, čia visgi ne tas, čia yra turbūt, ši čia aprašyme kažkaip aiškiau parašyta, fuel cut delay. Smėgtame, kad jeigu čia fuel cut delay, tai reiškia, nu, kada kuras sugrįžta vėl į korekciją, nes pastebėjau ant starletų irgi, jeigu padarai nulį iš karto, kad koreguotų, tai tarkim ten pagazuoji, atleidi gazą, pagazuoji, tai tuo metu mišiniai suplaukia ir jisai pradeda labai stipriai koreguoti. Ir tada susiknisa, nu, to prasme, jis nukoreguoja ne ten, kur reikia. Tai čia kol kas paliekam taip, matysim paskui, ką čia reikia koreguoti, bet tikrai nenulį palikti. Toliau šitų čia, manau, nekeisim, nes šitokie visi neaiškus dalykai, kurių aš nesuprantu ir manau, jų nereiklės. Išmetimo dujų korekcija. Galim padaryti, kad matytų kiekvieno cilindro išmetimo temperatūrą. Čia ir šiaip labai geras dalykas, bet tik tai, kad jį pajungt. Reikia keno adanto žodžių modeliuko. Nes mes turim išėjimus tik tais du. Tai žodžiu,
aišku, mes nedėsim ir ne vieno jo. Viskas ten žodžiu, okei, čia šitas dalykas aktualus labiau, kai jau ten su turbo pučiam ir ieškom mes to liepto galo. O čia su atmosferiku, tai viskas okei ir su kuro mišinį tik tai stebint. Custom correction, tai čia galima kuro mišinį reguliuoti tiesiog su kažkokius belia kokius paėmę du parametrus, kuriuos pasijungiam arba tiesiog kurie yra. Ir pagal juos tiesiog, nu, kad kuro mišinys keistųsi. Ši čia korekcija yra kiek pagal akumuliatoriaus voltažą, nu reiškia, koks voltažas į kompą ateina, kokį voltažą į purkštukus paduoda, tai priklauso ir kiek jie kuro pašku paduoda, nes nuo to, kiek atsidaro ir kaip greitai atsidaro. Tai čia yra korekcija to dalyko, jeigu akumą nekrauna, tarkim, tai tada daugiau purkštukus ilgiau atidarinėja, kad kuro mišiniai išliktų tokie patys. Tai čia tiesiog reiks pažaist, atjungsim generą, užkurto. Ir tada žiūrėsim, kiek mišinys, nu, pasikeičia ar nepasikeičia, nes turim padaryti, kad nepasikeistų visiškai. Ir su šitu tiesiog šitą lentelę ištampant sutvarkyti tuos mišinius. Barometro korekcija niekas čia nepadaryta, tai kol kas ir paliekam. Įsirbimo temperatūros korekcija, tai čia dažniausiai didelės nereik daryti, bet čia kol kas iš viso yra 100, visiškai jokios korekcijos, nu ir gerai, nes aš kol kas nežinau. Čia jeigu turim aišku išmetimo temperatūros tos daviklius, tai pagal juos galima daryti kiek kurą pariebina, tarkim. Na, jeigu išmetimo temperatūra ten užkyla iki pavojingos, tai kuras papildomas šaldo sistemą visą tą žodžių variklį, tą kamerą. Ir duodant daugiau kuro galim išgelbėti variklį, nu taip, čia toks kaip vienas pavyzdukas. Čia jo, visokių žodžių korekcijų, pagal taip ir naip. Na, čia mūsų yra kuro lentelė, kuri jau plus minus yra išskaidyta, kaip aš čia norėjau. Čia galima žodžiu išskaidyti, reiškia, kadangi važiuojam iš TPS o mes, tai 0% ir 100% aišku, ir čia galim pasirinkti, kaip yra išskaidyta. Tarkim, jeigu to lygiai padarom, tai tada tiesiog to lygiai yra eina tie procentai čia. Jeigu padarysim mes, kad būtų procentai, nu reiškia, kai važiuojam iš TPS, o tai tie pirmieji procentai yra patys jautriausi. Tai už tai taip, nu, gerai yra tuos pirmus procentus padaryti labai jautrius, o paskui kuo toliau, tai tuo mažiau jautrumo tarp 8% ir 100%, jokio skirtumo realiai, tai kurio mišiniai nieko nesiskirs, tai tiesiog nėra prasmės eikvoti visą čia tą gabalą lentelės. Tai už tai principė, tai čia galima daryti šį čia kokį 7, o šį čia kokį 100 ir pilnai pilnos akis, nes niek šiandien nepasikeis realiai. Tai su kuro lentelė irgi nieko mes šiandien nekeisim, nes nieko aš nežinau, pakeisim kai užkursim. AFR lambda kažkoks čia labai jau mažas skaičius, nesuprantu kas čia pirganis. Čia kiek suprantu buvo etanolis gal, nes čia kažkas tai tas mišinys biškiai netoks. Nu okei, tai tada mums reiškia reikia lentelę šitą visą nusikopijuot ir bandyti ją šiek čia įkelt. Šiaip reiks pakoreguot čia dar tik tai, nu, šiek tiek grubiai žodžiu, apdariau čia tą lentelę, reiks čia aišku pakoreguot dar, bet principė, kad kai aukšti sūkiai, kad irgi nebūtų liesa, nu, nebūtų kažkoks liesesnis mišinys, biškį riebiau, ir kai duodam gazo, vėlgi pasiriebintų. Ir būtų saugus režimas, ir aišku, nu ir saugus, ir galios išgavimu. Tai čia netgi gal reiktų dar pamažinti šitą dalyką. Na ir žodžiu, kol kas čia viskas bus ok. Paskui, kai sužinosim jau kokiose apkrovose, kaip važiuojasi ramiai, ta prasme, ramius režimas be apkrovos, tai ten reiks padaryti liesiau. Galbūt netgi iki 15 žiūrėsim, kaip tas variklis ten mėgsta važiuoti liesai. O ten, kur jau apkrova kažkokia, tai kad riebėtų ir, nu, atitinkamai tiesiog. Čia reiks nuo anksčiau greičiausiai padaryti, nu, priklauso, kaip čia tas jautrumas bus gazo. Čia dar matau irgi nebloga lentelė. Korekcija reiškia, pagal tai, kiek gazo mes nuspaudžiam, kaip jisai kreipia dėmesį į įsirbimo temperatūrą. Nes, pavyzdžiui, jeigu dirba ant laisvų, tai temperatūra ten kokia 20, tarkim, laipsnių įsirbime yra. Tai įsirbime yra 20, o ten, kur patraukia į cilindrą, kur privoštų, tai ten yra žymiai daugiau. Ir kadangi to oro labai nedaug patraukia, tai tas temperatūra yra, nu, žymiai didesnė, negu ta, kur įsirbimo kolektorius matuoja, sensorius. O kai paspaudžiam gazo, tarkim, dugnas, tada
tas oras greitai nu, daug jau paima cilindrą ir tą patį portą aplinkui ataušina ir tas oras nespėja įkaist nuo to porto viso nuo vožtuvų ir gauna variklis šaltesnį orą. Tai reiškia, jis labiau panašus, nu ta temperatūra labiau panašiai yra į tai, ką rodo išsiurbimo kolektoriaus temperatūra. Tai čia ir yra ta korekcija. Reiškia, kai nulis, tai galim, kuo didesnis skaičius, tuo jisai labiau žiūri, kokia yra aušinimo skysčio temperatūra. Ir labiau jie vadovaujasi, negu kad išsiurbimo kolektoriaus. O kuo daugiau gazo nuspausta, tuo labiau jisai žiūri į išsiurbimo kolektoriaus temperatūrą. Čia blamba geras šitas dalykas. Realiai galima jau nuo pat pradžių čia kaip ir padidinti šitą dalyką, bet nu, paliekam kokią žodžiu ramybei, paskui galėsim pažaisti, jeigu reikės. Čia va, turim nustatymą būtent prieš šaunant cilindrui, kokiu kampu esant varikliui įpurškę į tą portą kurų. Tai čia irgi yra realiai žaidimo variantas, čia parašyta 400, nėra baisiai toli nuo tiesos, nežinau tiksliai kaip čia geriau, bet irgi pasižaisti. Po visų jau mapų. Arba, nu, gal ir nebūtinai po visų, bet, nu, esmė tame, kad žaidimo dalis čia yra. Prieinam prie Ignition.